nuokalnių ir kuo daugiau viršukalnių, tuo būsite laimingesni, smagesni, džiugesni, tuo vertingesnis iš tikrųjų ir prasmingesnis bus jūsų gyvenimas. Tai iš tikrųjų visų mokytojų, administracijos ir direktoriaus vardu linkiu jums kūrybos, visiems kūrybos. Ir Lukui, ir visiems kitiems dainuojantiems aukštų natų, puikių idėjų, gražių melodijų, sportininkams, stiprių kojų, taiklių metimų, aukštų šuolių, bėgimo, tempo didelio ir visko paties geriausio. Tiem, kas domisi kompiuteriu, prašau, išraskite programą, būdą kitokį mokymosi, ne tik nuotolinį. Visko paties gražiausio, nuostabiausio ir žinoma puikios vasaros. Ir visų mokytojų vardu iš tikrųjų sakau, kad lauksime jūsų visų po smagios, gražios ir žinoma saugios vasaros grįžtančių į savo gimnaziją. Labai gražių gėlių ir norite pasveikinti savo mokytojus. Ima padėkoti, kad jūs mokė tuos dvejus metus. Kai ką metus, kai ką dvejus. Ir ačiū visiems susirinkusiems į gražią šventę ir teikimą. Thank you.